Po tokių rungtynių tikriausiai labai sunku kažką komentuoti. Atrodo, ir pasiruošimas buvo kiek įmanoma geresnis, tačiau rezultato nėra. Taip, rezultato nėra. Pirmas pralaimėjimas. Pirmas pralaimėjimas atėjus į komandą. Ir galiu pasakyti, kad tas pralaimėjimas, aišku, nelaiku. Bet komandai pretenzijų didelių neturiu, skirus kai kuriems žaidėjams, pasakiau tą po rungtynių. Kitas dalykas, pasimatė tokiose rungtynėse, kas ko vertas, nes žaidžiame mes ne dėl to, kad gražų futbolą, žaidė, sakym, vieną komandą, bet rezultatas galutinis yra neigiamas. Ir esame profesionalai visi, žaidžiam dėl rezultato, kai kurie žaidėjai žaidė, kad tik žaidžia futbolą, o vien futbolą žaisti be galutinio rezultato yra sunku. Neįmušėm įvarčio, aš nekaltinu 11 metrų baudinį, sakykime, bet iki to, kas vyko pirmo kėlinį, turėjom progų, bet, sakykime, to ryšto tokio, kad laimėti rungtynės, nemačiau. Momentais taip, blizgėjom, ypač pradžioje galiu pasakyti, kad tikrai tenkino ir pirmas kėlinys, kas liečia kamuolio kontrolę, kas liečia žaidimo, viskas tvarkoja, bet tos paskutinės ugnelės, paskutinį, bet kokią kainą įmušti tą įvartį, pasimatė tik tai momentais. Galima sakyti, kad Tauras sužaidė protingiau, įmušė įvartį, jie žaidė tikrai protingai ir solidžiai. Komanda patyrusi, mes viską tą prieš rungtynės buvo viskas kaip ir numatyta, atiduos iniciatyvą, lauks kontratako. Ir vienintelis šansas, kur buvo vienintelis kartas pirmam kelinėje aikštelėje buvo, 11 metrų baudinys, teisingas. Bet kas liečia žaidimo kontrolę, kas liečia visas tas, bet sakau, tokio ryšto, tokio, kaip sakoma, noras buvo, bet paskutinės tos žiežirbos nemačiau. Ką rungtynių sakėt Mantui Kukliui? Jis vaikščio ilgai po aikštę nusiminęs ir... Nekaltinu, man tas 11 metrų baudinys, paskutinė minutė, sakykime. Taip, gal būtų kažkaip tai rungtynių dar kažkoks momentas, 4 minutės buvo likę. Yra futbolas prasčiausia, tas momentas taip, 100% momentas, bet pirmą kėlinį buvo dar jau daugiau. Taip, kad jis yra natūralu, prasčiausiai turi nelūžti, jis labai pergyvena, kai supranta viską tą, bet tas pralaimėjimas, skaitau, ar lygiuose pralaimėjimas yra vienodai buvo mums. Kova dėl ketvirtos vietos baigta? 4 rungtynės likusios ir taip, kad, aišku, Tauras patyrusi komanda, žaidžia tas pačias rungtynės kaip ir mes, taip, kad aš manau, kad bus... Galimybės į laiką yra, prašiausia, toks futbolas, koks buvo gražus futbolas, sakykime, iš mūsų pusės, bet rezultatas galutinis yra neigiamas. Turim žaisti dėl rezultato, o ne dėl gražaus futbolo.